Tai va, dar vieną dieną Airijai, dabar pietiniai vis dėlto dar toliau keliaujam. Atvykom pasižiūrėti Cliff of Mochers uolų, tipo labai gražių. Matysim, kaip čia bus gražu, kol kas tai sunku pasakyti, dar nedaėjom. Iš šią teritoriją, tai kokia didumą. Tai va, vienu žodžiu, eisim pažiūrėti, tik. Operatorius vaikšta irgi, kipsas. Lėksim šiandien jau iki kelto. Galit pasigrožėti. Ten da, toliau paėvis dar vieni šlaitai kažkokie, tai gali ir gražu. Kol kas jie. Nu ką, dar vieną vietą tose pačiose klifuose. Tai va. Ha ha ha.